jie pasiekia per tą prizmę, o mes pasiekiam per kitą prizmę. Ir viskas. Nu ir va, ir vėl iš nuo yin yang. Poniau? Poniau. Nu, o tai ką dabar Trumpas? Jis toj pačioj situacijai. Jis įsiveržė į masoninę ložę. Jis gavo irgi kažkokios informacijos, bet jis tą informaciją naudoja šviesai. Vat ir yin yang. Nes jiems vat ir reikia jo šviesos. Mm-hmm. Jie pagal šviesą jį pagavo. O jis, pavyzdžiui, ego neturi. Mm-hmm. Nu, bet jiems vat labai smagu stebėti, tarkim, jo nuopolį. Tavo. To jėma. Mm-hmm. Duoda, jis dar nepuls. Mm-hmm. Bet jau įsivaizduoju, kaip čia įdomu, Kristina, kaip išsivyniojam čia. Nu, čia žinokit. Trumpas eina, kaip čia sakyti, būrių pas yra. Ir jie yra sudarę, irgi turi savo, tas jo būrys, kaip žinai, irgi kažkokia alia tai ložė. Bet tai yra šviesos ložė. No. Ir jo pagrindas yra vata. Ir po to jis reiškia, ant šito niekas nežino, įėjo į tuos masonus. Ir kaip įėjo į tuos masonus, šitie atrodo sužinojo apie šitą jų pagrindą, reiškia, masoninį ložį tapo nepagrindinį. Jis vis tiek turi prisiektą į savo pirmą pradėjį ložį, tai vat grupė. Supratau. Ir jis todėl neįtakoja. Nu, kaip sakyt, toks pusiau masonas realiai ganas. Nu, tai jau apie mūsų kainą kalbą. Nu. Ir man taip, matas jau ženklas herbe, kaip tas trikampis, va. Ir jis yra va. Nupjautas, atviras. Tai man, va. Kad yra jo ta kosminė ložė, kaip atrodo, čia žemė atvarė, pirmą kartą jis sudarė tą savo paktą, ką čia net ir tie 12 paštalų, nežinau. Va. Ir po to, žinai, jo tie masonai, ir tie masonai, kaip, reiškia, kaip ateini į masonus, tu negali būti sudaręs jokių paktų su kitais. Ok. Tokių sielų turi būti. Ir jis to nepasakė, nuslėpė, bet jie, žinai, energetiškai to ir nepajuto. Ir vis tiek prieimė, uždėjo jam tą savo masonį ir po to, kaip išaiškėjo, tai taip atrodo, to vat, procesų metu eterinė erdvė, jie deda tą savo ženklą masoninį. Tas ženklas taip subyra ir pasidaro tas jau. Realiai toks, žinai, gaunasi kaip... žinai, kaip buvo liuteronai, jie buvo visiškai kita religija, tai vat, atrodo, kad jis... kaip naują masonų kryptį sukūrė su savo individualia energetika pagal Trumpą. Tai, okay. Nu, tokia patriotiška, ne? Pagal toks, žinai, šviesos karys. Tu įsivaizduoji, kaip faina, ne, Kristė? Nu, tu, ką? Tu žinai, kokie šviesos kariai būna. Oi, negali. Bet man, žinok, nuo tokios informacijos necelės varvos, supranti. Aš labai mėgstu. Ir man čia, žinok, yra žymiai įdomiau, negu ta nupolusi, supranti, jų tą energetiką. Smala. Tai va, čia dar čia įdomiau. Tai čia, žinok, sakau, čia jau koks gamblinas mūsų, čia jau koks mūsų žaidimas, geimas. Kad, čia, sakau, čia šustrumo reikia, Kristina. Valios reikia, ryšto reikia, stuburo tiesaus reikia va čia, išsilaikyti šitoj matricai. Matrica niekur nedings. Tegu visi čia nesvaiksta ir nesvajoja, nepeza su tom savo bendruomenėm sukurtom. Ir jie galvoja, kad iš taip išys iš tos matricos, buvo tų kablių ir bus, tai ten ne tik, kad neišys iš matricos, dar tave ir egregoro pakabins. Tai. Supranti, Kristina, kad žmonės dar nesuprato. Tikros informacijos neperkando. Matai, kaip visa galaktika yra matrica, bet yra visa, mes esam vibracija, o ta vibracija ir yra matrica. Tai čia yra juoda matrica, galaktika, vėl kitokios spalvos. Mes esam sudaryti iš energetinių siūlų, kurie tiesiog tą sukuria matricą. Tavo sukurta realiai yra matrica. Sukuria. Čia nebent, kai numiršti, tai tada tu nepriklausai matricą, bet būni portale. Ten tai neprolo tam portale, bet ten visiškai kitaip. Todėl matai, portale tu, tarkim, būni, bet tu gali kurti viską, tarkim, kad sėdi restorane prie jūros valgai, ten aštunkoji, bet tu nepajusi jo skonio, nes tai ne matrica. Vasivaizduoji? Mm-hmm. Vasivaizduoji, kokią informaciją kramtai jų mergaitė? No.
Matai, kokias informacijos keliauja. Ir čia, žinok, yra, sakau, aš tau sakau, visi dar yra su rožiniais akiniukais, o kas blogiausia, dar su tais visais filtrais ir hologramom, kad jie dar savo patys prieštarauja, o dar ypatingai, jeigu mes čia tik tai kažką pasakom teisingesnį, nu, tai žinai, tada jau jie čia, žinai, su spjaudosi, su slibinai, supranti. Ne, nes nenori pripažinti va tos teisybės. Lygiai tą patį, kaip aš to pasakiau, ar ne? Vat, kaip reikia. Tai aš žinau, kad visiems nepatinka tas žodis, kad mums reikia kovoti. Pastovi, amžina kova yra. Amžina yra žvaigždžių karai. Jie niekur nedingo ir niekur nedings. Čia tokia yra situacija. Nėra taip, kad žmonės dar vis tiek pasvaigia, galvoja, kad medituodamėsi, galvodami ir išreikždami tik meilės, meilės, mintis, meilės, energija, viskas pagražės ir pasidarys gražu. Nu, nėra taip ir nebus. Čia yra iliuzija holograminė. Ir vėl paimta ant egregoro. Tai čia reiks labai karštą širdim, o labai karštai vožt atgal. Va, matai. Tai įsivaizduoji. Bet reikia iš... Orifikuoti, ką aš to sakau? O ne išplaukus, kad oi, saldus tavo balsas, užmigdykit mane, prašau, tai miegokit. Užmigdykit su svambaliukais, užmigdykit mane su garsais, supranti, ir aš prarandu budrumą ir pasileidžiu vienu žodžiu visiškai. Tai va, čia nėra, taip čia tikrai taip nėra. Nu nieko, nieko, mes jau esam, matai, mes... Agentai specialų šiandien, bet ne bet kaip ir ne bet kada. Supranti, Kristina, mes jau pas mus irgi yra daug užregistruotos informacijos čia. Tai va, užtat man tą vibraciją Trumpo tokia seilė varo, žinai, kartą. Daugiau, ką jis darė, kokiu būdu darė, koks jo charakteris, ne charakteris, kaip jis vaidina, ką jis nevaidina, teatro čia jo išraiška, čia jo prisistatymas, čia jo tas pasitikėjimas savimi. Man visiškai nedomina. Čia jo ir yra menas. Supranti? O kaip tu darai, Kristina? Man irgi nedomina, bet aš žinau, kad pas tai stubras yra tiesas. Kaip aš darau? Irgi neturi kitų dominti. Čia yra mano style. Mano, man nereikia jokių gurų pasakoti mokytojui, kad aš kažką mėgdžiočiau. Ir va čia yra, kad žmogus kiekvienas padarytų ir turėtų savo tą stilių ir suprastų savo, ką reiškia kūryba, ką reiškia ta būtybė, kosminė būtybė, kad mes esam vienetiniai. Bet tau reikia pasirinkti, eini už šviesą ar už tamsą, viskas, du dalykai. Nu tai ir davai, pasirinkom šviesą, tai ir keliavim link šviesos. Nebesikraipom, nebesivaipom kaip vėlevytės vėjų papūtus. Nu, čia labai faina, bet čia, žinai, šitą informaciją sukramtyt, Kristina, nu, dar reikia, žinok, kaip sakai, žinai, apdergt žolės biškai. O tu pradėjai labai įdomiai ir smarkiai kramtyti. Ir greitai. Nu, patenka skraidyti labai. Labai fainai. Nu, tai čia jau tavo pirgimtis. Aš šokinėjau, supranti, tu skraidai. O tu klausyk, klausėjai tu mano įrašo apie tą Šatrijos kalną vakar, kur aš to parašiau tą iš nuotrauktų. Nespėjau? Kur, kokį įrašą palauk? Tas nuotraukas kartinti apie tą budėjimą prie to aukuro. Prie to Šatrijos, kur sakai, ten kažkas praplavinėjo, greitai prabėgo, prašmėkščiojo, šmėkščia. Aha, aš dar nespėjau, nu. Nu, tai jo. Kas ten? Ne, aš klausiu, sakai, drakonas. Drakonas tai faktas. Nu, tai druidai, drakonai, nu, tai viena hebra, nu. Ten rankasi labai koncentruoti, kai ruošiasi, žinai, kaip baliai ruoštų. Davai, nu, tai jo, nu, tai sakau. Bet tu sakai, drakoniukai, nu, drakoniukas. Nu. Drakoniukai, drakoniukai. Nu, o tai drakoniukai dėl ko? Su draidukais, nu. Ir miško toks būtybėm. Su kuriais, toks gražus, toks didelis. Ir jisai kaip, kai žinai, girnos būtų sustojusios ir jūs atrodo taip poviškai pradeda suktis. Ir jie suka tą intenciją, tas vat, fokusas, kad mes dabar nukreipiam dėmesį į visą šitą.
Taip, Labai ir gerai. atrodo pradeda suktis ir atsidarinėja tokį kaip wormhole, kaip portaliu, kad taip atsidaro, ateina, apsidaro, taip šu, Kebrytė taip atsulenda. praskrenda jie, va, pro tą laužiuką, kur tie žmonės sėdi ten būti, ką jūs šitok maž darot, nes jie pagal širdies intenciją ateina, va, tą aukštą vibraciją, Tai, bet jie labai okay. taip saugosi, tik šmukšt, vėl dinksta, vėl ateina, Na taip žinai. taip, taip. Kaip atėjau užsimti kėdę šitam, žinai, vat, pasirodymė. Ir vat, jaučiasi, kad jie tiesiog vat, ruošiasi. Ir visas fokusas yra į tai, kad mes nusprendėm nu, susirinkti tenais. Va, matai, kaip fainai. Ir O tai ką išreikšti. tu nori? O tai išreikšti savo valią. O tai ką tu nori? Čiagi turi būti visiškai susiejimas harmoningas. Susijungimas su meilės energija, susijungimas su žemės stichija, susijungimas vat, grinai su žeme, Taip. su jos pasąmonė. Žemė juk turi pasąmonė. Aš Taip. kiek kartų sakiau ir sakysiu ir yra. Ir galit nepezėti ten, kas ten rašo tos visus komentarus, ką čia mes nusišnekam. Žemė turi savo pasąmonę, žemė yra gyvas reikalas. Ir jos pasąmonė bendradarbiauja su mūsų pasąmonė. Su saulė labiausiai. Taip pat atsistoja ir ten gal tų saulės nebus, bet tiesiog pagalvoti apie saulę ir pagalvoti apie žemės šerdį. Ir va toks įvyksta kaip bum toks, jo, toks bum Taip. kažkoks. Taip, ir dar koks. O dabar žinai, dėl ko tos visos būtybės visos, kad ir drakoniukai prabėga greita, nes jie per daugelį milijonų metų, jie prisimena, kokie mes buvom išdavikėliai, kaip mes juos išdavim. Ne dėl to, jie, suprantai, tie drakoniukai atės susirinktų intencijų, nes jie jas įgyvendina. Jie yra kaip nešėjai, va šitos. Nu va. Bet Fine. supranti, Kristina, jie buvo patekę į labai didelius pasus irgi dėl mūsų kaltės. Todėl nesirodė man, nes aš kaip pažiūrėjau tą nuotrauką, aš taip greitai tas flešas taip pokš ir dingo, jeigu kas čia skraido. Tai Vytautas, kuris nufotkinas ir susako, ten kaip greit pralėkė visi kiemą. Jis jie labai saugus, jie žino šitą žemės vibraciją, jie labai greitai ateina pasižiūrėti, nes žino, kad gali matricus būti pagauti. Tai. Žino, kas drakonais įvyko, tai jie to nenori. Nu va, nu tai va ir sakau, šitą memory yra užprogramuota, bet kadangi jie vis tiek ir nuskanuoja mūsų gerąją intenciją, nuskanuoja ir mūsų šitą prabudimą, nuskanuoja ir šitą dimensijos kelimąsi, nu jie vis tiek riziką ima irgi. Taip. Jiegi nori, visigi nori už geresnį ateitį. Kristina, kas yra šviesus, tas eina už šviesą, ne? Nu tai einam bendrom jėgom, nes mums reikia pagalbos visą versą. Supranti? Ir žemė pačiai reikia pagalbos. Va, kokia istorija čia. Nu, jėga, faini. Tai ten ruošiasi labai gražios būtybės, labai faini. Gera energija tenai, ojojo. Nu, nuostabu. Reikia, žinai, ką aš jaučiu, baltų agregorą, va, tą religinį, ir katalikų agregorą, ten ant to kalno, tokia kaip klostė uždėta. Vėl, dar kartą reikia mesti. Aha, nutraukim, 3-2-1. Nereikalingi jokie egregorai. Aš kaip sakiau ir sakysiu, egregoras yra nusirbimas. Nesimelskite egregoram. Ok? Tiesiog, kad, žinai, reikia atėti be jų religinio konteksto. Iš savęs, su savo noru. Neprasidėjau. Nes, nu, tu, jeigu tu jau nematęs, tai kaip tu gali jauti? O jeigu jauti vibraciją, tai gal ta vibracija eina iš tavo širdies, gal tu esi Dievas. Na va, ir tu esi kūrėjas, ir tu kuri realybė, ir taip. Pasitikėk savim. Vat, kur yra, reikia pasitikėti savimi. Na. Nu, šauniai čia, Kristina, šauniai. Prakarpysiu šitą video ir įdėsiu. Labai fainiai. Ir dėkoju Vytautai, nes labai gražias nuotraukas nufotografavo, vat, ir uždėsiu ant šito video. Labai fainiai. Šmikšt. Fainės būtybės. Tai čia sakau vis tiek, čia ir elfai, žinok, ir fėjų bus, ir drakonų, ir druidų bus. O čia, žinok, bus hebrytės aukštos energetikos. Bus. Nu, šitie drakonai, tai vat yra, žinok, kaip turi medžiotojas, turi šunį. Ta šuogi išieškų teritoriją ir jis būna nutolęs nuo medžiotojų kilometrų. Taip pat šitie drakonai viena išieškų teritorijos o šitie, ir parneša informaciją. O šitie dar tik... Tenkta. Va, matai kokie.
Va kaip jie dirba. Nu, labai dėkuoju, širdies dėkuoju visom šitam būtybėm. Ir tegul būna tik tai vat, širdies ta energetika, ašies energetika, kosmosas visata. Nu, ir tik tai už gerus dalykus ir už šviesą. Už aukštą vibraciją. Paprasčiausiai. Viskas turi būti paprasta, Kristina. Paprastume ir yra šita evoliucija. Čia nieko sudėtingai mąstos neturi būti. Kai tik tai pradedam mąstyti, viskas labai man reikėbliai sudėtingai ir taip toliau, taip ir išeinam iš kelio, žinai, kaip vadinasi. Tai labai fainai čia. Nu, labai gražiai. Labai, labai tą, tu perskanai, aš klausiu, bet aš greitai, žinai, kaip pas. Kaip tas drakonas prabėgo. Iš kelių šaltinių tada, žinai, bet man labai ta nuotrauka labai fainai, labai energetika, wow, žinokai, labai fainai. Purifikacija, nu, tai tikimės, kad viskas bus gerai. Ir pasitikim savo jėgom, ne? Nu, ačiū, Kristė, žinok, ačiū, nuostabės hipnozės, nuostabė informacijas, ojojojojojo. Ypatingai, kai apie pelsiną dar panagrinėjom, tai čia visa jėga. Dėkui tada, Kristina.